Tai gal susipažinkim? Bet turbūt, sako, ne viena. Sakau, ne viena, sakau, vyrą ir 3 vaikus turiu. Geriausi mano draugai šiai dienai. Pareigūnai. Ar tu nebijai, kad santykiai pablogės su vyru, kai jisai išeis? Nebijai. Ne, tikrai ne. Jam reikia manęs bijoti. Aš sakau visą laiką, sakau, man antsnukio reikia, ne vyrui. Sveiki visi, šiandien vėl esam susitikę mano podcast'e Mintis be filtro. Šiandien svečiuose turim Alioną Lapinskienę, verslininkę, salono įkūrėją, mamą, na ir žmoną. Tai sveika, Aliona. Labas. Prisistatyk pati, papasakok šiek tiek apie save. Kas esi, aišku, pirmoje vietoje moteris ir mama. Norėčiau šitavo aspektą atidaryti, išpakuoti, kaip sekasi tvarkyti su paprasta buitim, būnant, visi žinom, vienai. Tai kaip aš galiu save pristatyti taip pat, kaip ir tu minėjai, su mama 3 vaikučių, turiu etiketę bandyto žmoną ir esu verslininkė, nes turiu savo Foxy studiją, na ir taip ir dirbu, taip ir gyvenu. Kas liečia vaikučius, dabar tenka auginti vienai 3 vaikus, tas yra labai sunku, nes mano vyras dabar yra uždarytas šiuo metu ir tenka su viskuom kovoti vienai. Ar ta etiketė bandito žmona kažkaip paveikia pačią tave, tai aišku kažkiek tikrai taip, bet ar paveikia vaikus, kaip jie mokykloje? Pas mane dabar Emiliukas 2 klasėje, ne, žinok, jį kažkaip tai iš vis nepaveikė, viskas kaip ir okei. Damiras pas mane dabar privačiam darželėje, tenai irgi viskas ramu, labai faina, kai tenai ir pažįstamų atsirado auklėtoja, tai labai viskas gerai ir prižiūri ir padeda, tai jokių kažkokių tokių problemų būtent su vaikais nėra dėl šitos etiketės, tikrai ne. O pas tave pačią, ar daug susilauki heito, ar daugiau to neigiamo ar teigiamo, ką jie rašo tau? Heito tikrai labai daug ir... Tada tik pertrauksiu šiek tiek, ar nuo vyrų, ar nuo moterų? Žinok, turbūt nuo visų. Moteris dėl vieno dalyko ten heitina, vyrai dėl kito dalyko heitina, kažkas ten dėl vyro stūmė, žinai, ten visokias nesąmonės rašinėja, moteris irgi ten kreiva šleiva, lūpos didelės ir taip toliau, žinai, tu čia tokia anokia, tai užtenka to heito iš visų pusių. Tai vat. O su ta būtent etiketė, ar yra koks nors įvykis ką nors prisimeni, kur tas labai pasijauti? Kur jautėsi galbūt diskriminuojama, kad bandito žmona arba kitaip priimama? Ne, ačiū Dievui, bendrai, jeigu paėmus tokio dalyko nėra, tik kas liečia pareigūnus, tai aišku jau jo spaudimą aš jaučiu konkretų iš pareigūnų, tai yra. Tai būtent iš jų pusės. Tugi žinai, kad aš buvau pareigūnė. Žinau, aš irgi biški pasidomėjau pas kainų. Ar tas tau nesutrukdė pas mane ateiti? Aišku, ne, nes mes tave čia matom. Ne, tikrai ne. Tada klausimas, ar vyras nieko nesakė, ar nebuvo prieš, kad ateisi pas mane į laidą? Tikrai ne, nes mano vyras yra adekvatus, normalus žmogus ir jisai supranta, kad visose profesijose yra normalių žmonių. Yra nenormalių žmonių, yra normalių žmonių. Taip pat ir kas liečia pareigūnus, yra adekvačių pareigūnų, kurie tikrai yra normalūs, geri pareigūnai, stengiasi padėti ir taip toliau, bet yra ir tokių, kur stengiasi padaryti viską, kad tau būtų labai blogai. Taip, tas tiesa. Žmogiškumas yra toksai žodis. Taip. Gerai, tai dabar, ar tu prisimeni save vaikystėje, kokia tu buvai ir kokia buvo ta tavo vaikystė, apie ką svajojai tada? Žinai, taip, buvau padauža, buvau ne mergaitė, o berniukas. Pastoviai būdavo muštynės, kvietimai pas direktorių tėvų ir būtent tokia buvau, realiai bernas, vienu žodžiu, su kasytėm. Bet paskui paaugau, truputį, žinai, gal smegenų daugiau atsirado. Ir, mokintis niekada nemėgau. 12 klasė iš vis bandelės pravalgiau šitoje valgykloje visą 12 klasę. Pamenu, ateina direktorė, sėdi, valgai bandelę, direktorė sako, ką pamokos nėra, sakau, nėra, sakau, langas, sako, einu pažiūrėsi, gerai, ateina, sako, tai pas tave informatika. Ir, žinai, sakau, gerai, tuoj davalgysiu, eisiu. Tai pastovė, sako, aš palauksiu, kol tu, sako, išeisi. Gerai. Tai stovi už durų, ateina, sako, tai ko tu neišeini? Sakau, tai jau viskas, sako, čia pas tave ką, ofisas? Tai 12 klasė mano buvo tokia, tai mokyklo irgi ne kažką buvo. Bet nieko, užbaigiau aš tą 12 klasę, turiu ir profesiją.
buhalterė apskaitininkė, esu baigius, nesu tokia, žinai, blondinė, bet neėjau tą linkmę, nes, ne mano, neprilipo, nemėgstu aš tų popieriukų, tų visų, žinai, dalykų, man patinka labiau taip, pati saubosis. Ir ieškojau kažkokios tokios veiklos, kas man patiktų, kas priliptų. Ir aišku, kaip ir visi, pradėjau nuo samdomų darbų, buvau ir padavėja, dirbau tokioj, dar pamenu, kavinukiai, buvo alkanas kojotas, buvo ir indus ploviau ir ko tik nedariau, vienu žodžiu, bet paskui po truputį kažkaip galvojau, reikia kažkaip į grožio kažkokią sferą įeiti. Ir prasidėjo mano karjera su plaukais. Iš pradžių tai buvo keratino tiesinimas, paskui supratau, kad man patinka su plaukais dirbti, tada galvojau, reikia dar kažką prijungti, pradėjau ieškoti, domėtis, radau plaukų priauginimo kursus. Į vienus nuėjau, į kitus nuėjau, į trečius nuėjau ir jau kiek, 10 metų beveik plaukų priauginimo meistrė. Bet tada tu dar dirbai pas kažką salone, neturėjai savo? Niekada ne pas kažką nedirbau. Aš pati ant savęs dirbau. Turėjau kabinetą, įrengiau kabinetą ir pati ant savęs dirbau. Gerai, dabar mes žinom, kad tu turėjai savo saloną. Taip. Kaip jisai vadinasi? Foxy Studio. Ir kaip įvyko visas jo kūrimas, atidarimas. Aš tiesiog dėl ko klausiu. Turiu draugę, kuri turėjo, gal ir turi saloną, nelabai mes bendraujam, bet tiesiog turiu tame šiek tiek patirties, ne? Ir žinau, kaip tai yra sunku ir ypač sunku šiais laikais, nes Lietuvoje, o ypač Vilniuje, yra labai didelė konkurencija. Taip, labai. Salonas ant saloną, per saloną, už saloną, ant kiekvieno kampo visiškai visur, visi beauty, visi viską žino ir mes visi profai ir gurų, ane? Taip. Kaip tu tą padarei, kad atidarei nuo nulio iki dabar, ir kad išsilaikyti dar, aš suprantu, tu turi dar ir žmonių, kurie dirba tau. Taip. Matai, nuo ko visą tą idėją prasidėjo, surinkau savo iš pradžių bazę klientų. Kai surinkau savo bazę klientų, nusprendžiau, kad man reikia truputį daugiau erdvės, galbūt norėčiau dirbti kolektyve, nes nusibodo vienai kažkaip dirbti, žinai, ir tada pradėjau ieškoti patalpų. Radau patalpas ir pradėjau po truputį tas patalpas įrenginėti. Tai įrengiau, tada susiradau savo kolektyvą, aišku, tas kolektyvas keitėsi, nes ateidavo jaunos mergaitės, kurios neapsisprendusios, tai lakstymas, tas bėgiojimas, toksai buvo, žinai, ateina noriu, paskui padirba per sunku, tada duodi klientų srautą irgi per sunku, nenoriu dirbti, tada noriu dirbti ir taip, žinai, tokia mėsmalė buvo, tai vienu žodžiu, iki šiol salonas yra, iki šiol jisai dirba ir mergaitės, ir koloristė yra, ir plaukų. Galvoju, ir berniukai. Dėja. Man atrodo, vyras sakytų tą prasme. Ne, vyras sako, kaip tik, sako, labai faina, kad pas tave aplinkoje vien mergos, sako, tada aš ramus, savo sėdžiu, sako, žinau, kad viskas gerai ir taip toliau. Vyras vis tiek pavydus kažkiek yra ir sako, taip fainiau, kai aplink moteris. Tai pirmas tas patarimas būtų merginų, mane, galbūt ir vyram, nes dabar populiaru ir tarp vyrų turėti savo grožio salonų, mes tikrai, man atrodo, Ąžuolas turi, ne? Taip, man atrodo. Yra populiariu esmė tame. Tai pirmas patarimas būtų iš anksto suburti savo tą asmenų ratą, tai yra klientų ratą, ne? Jau turėti. Tikrai taip, nes... Kad kažkur padirbti, ar tai kabinetas, ar tai pas kažką. Kad būtų ta bazė bent jau pradinė klientų, kad ne taip, kad atidarysi saloną ir neturėsi tų klientų, sėdėsi, lauksi, kol vienas antras užeis. Ne, turi atidaryti saloną, kad jau turi už nugarį kažkokią bazę klientų, kurie pastovi pas tave ateina, mato pas tave, kad salonė veikia ir kirpėjos kažkokios paslaugos, ir plaukų procedūrų paslaugos. Na ir tada tos mergaitės pradeda jau eiti pas tavo kirpėją dažyti plaukus, nes labai gerai, kad vienoje vietoje viskas yra. Nuimi plaukus, nusidažo šaknis, vėl tu priauginėjai. Ir taip, kažkam matai, kad blogai su plaukais, pasiūlai kažkokią procedūrą atlikti. Tai pas tave salone vėlgi yra meistrė, kuri atlieka tą procedūrą. Kol tu nuimi tos plaukus, gali pasiderinti, kad padarytų procedūrą ir tada pastatyti atgal tos plaukus. Tai labai yra patogu, bet sakau, kad atidaryti saloną reikėtų turėti bent jau tą pradinę bazę klientų. Gerai, pradinė bazė klientų, o pradinis kapitalas. Kiek reikėjo turėti? Ir patalpas ar yra tavo, ar tu nuomoji? Ir ne, aš patalpas nuomoju. Tada kokios kainos, kad preliminariai merginos nori tiesiog motyvuoti merginas, ne moteris, kurios nori, svajoja apie tai, bet neturi įsivaizdavimo, kiek tas kainuoja. Nes jeigu paimti mane jaunesnė, ne, tai galbūt aš ten svajojau, nežinia apie ką, irgi kažkada dirbau tiesa su plaukais, praeitas irgi etapas.
Ir tada aš galbūt neturėjau to įsivaizdavimo, kiek man čia ir dabar reikia turėti, kad aš galėčiau suinvestuoti ir kada bent jau tai pradės dirbti man. Na, aš tau pasakysiu, bendrai, jeigu tai paėmus, tai salono atidarimas nėra labai fainas dalykas, dėl to, kad čia labai daug investicijų ir tos investicijos, kol atsimuš, tai čia labai turi daug laiko praeiti. Nes jeigu tu, tarkim, dirbi ant nuomos pagrindo, tai tu susirinki savo nuomą ir grinai išeini ant tos nuomos. Bet jeigu tu dirbi kaip ant procento, tai tada galbūt jo, kai pas tai yra didelis kolektyvas, kai yra srautų klientas, tada tavo salonas tikrai turės tą pelną. Tai vienu žodžiu investavimas, nuomos, matai, dar nuoma priklauso nuo to pagal lokaciją. Arčiau centro, aišku, bus brangiau. Jeigu tai yra miegamas salonas, tai bus nuo 600-800 tūkstantis priklauso. Miegamajam rajone. Taip, priklauso nuo būtent nuo kvadratūros ir taip toliau. Tai mano atžvilgiu tai yra 1000 eurų nuomai mėnesį. Na ir investavimas, aišku, buvo nemažas. Dabar plius minus pasakysiu, maždaug gal bendrai apie 20 000, kažkas tokio. Tai trumpiau tariant, turėjai iš karto sumokėti 1000 nuomai? Jo, nes aš kai paėmiau, buvo ne tai, kad 1000, aš turėjau sumokėti iš karto už 3 mėnesius į priekį. Jo, depozitas, tai 3000 ir plus 20 000 plus minus. Nes ten buvo visiškai nuogos patalpos, visiškai nuogos, ten net šilto vandens nebuvo, man reikėjo viską pravesti, viską padaryti. Iš naujo. Per naują planavimą padaryti saloną, viską, taip nuo nulio. Dabar tas salonas gyvoja 3 metai. 3 metai, taip. Ar jūs jau išeinat link to, kad tau tas atsipirktų, ar dar reikia dirbti, ar galbūt tai per pirmus metus atsipirko? Ne, per pirmus metus tikrai niekada neatsipirks. Nepasakysiu, kad dabar einu į minusą. Aišku, yra savų niuansų, bet šiaip bendrai normaliai. Viskas gerai. Bet jeigu palyginti tą uždarbį... Čia kaip girdėjau, kad aš einu į bankrotą. Ne, mylėjai, neinu į bankrotą. Viskas ok, salonas gyvuoja. Šiaip daugelis sako, kad dabar bando atsisakyti, moteris, kuris turi savo salonus, daugelis jų bando atsisakyti ir eiti ant nuomos, nuomotis vietą. Nes tikrai, kaip ir minėjau, sakau, labai didelė konkurencija ir matai, bėgiojimas tų panų, ne visos gali išlaikyti tą saloną, nes reikia mokėti tos pinigėlius už tą nuomą, bet jeigu mergaitės ateina, išeina iš ko, tu surinksi tą nuomą. Tai ir gaunasi, kad eina į bankrotus. Tai ir sakau, ir pati girdėjau, kad sako, turbūt Lapinskienė saloną uždarė. O aš per Velykas kaip tik uždariau dėl to, kad remontą dariau. Ir jau viso kalbas pasklindo, bankrotas turbūt jau atėjo čia, neatėjo, atidarėm vėl dirbam, viskas gerai, tiesiog pakeitėm biškį interjerą. Bet tai kalbas gerai, pritraukia žmonių. Aišku, tai visiems iš karto įdomu, kaip ten, kas ten naujo pas ją. Tai va, nes aš irgi girdėjau tą, kad dirbti, tiesiog nuomotis vietą kabinetą yra žymiai paprasčiau, nei tai turėti savo saloną. Taip, aišku, bet aš tau pasakysiu dabar ir kainos kokios. Priklauso dar nuo salono, bet girdėjau vienam salonui 600 eurų nuoma, kainuoja vietos. Kažkur 800 eurų. Oho, tai kiek reikia uždirbti? Tai va, apie ką ir šneku. Čia kiek klientų reikia nemokamai paimti. Tai ką apie ką ir esmė. Gerai, tada kokios dabar pagal tave, ar yra adekvačios kainos procedūrom, plaukų procedūrom? Mano plaukai irgi priauginti ir pas mane šiaip savų yra labai daug. Tai jeigu aš pasakyčiau kokiam nors vyrui, kiek kainuoja priežiūra mano plaukų į mėnesį, aš manau, jie apalptų. Visi vyrai apalptų, nes mano vyras tai žino, kiek žinai, nes aš kiekvieną kartą šneku su juo, mano vyras tai visą laiką juokiasi, sako, ką, vėl Mauglis pas tave atėjo. Sakau, kodėl taip sakai, tai sako, tai šiandien 200 gramų ant plaukų sudėjai mergaitį, tai sako, kiek ten jos plaukų pas pačią, jeigu tu ten 200 sudėjai, sako, nu ir jisai tą, kas turi daug plaukų, sako, Mauglis, nu sakau, nu tegu būna Mauglis, tai taip ir juokiamės, žinai. Jo, ir viena sroga, kai kainuoja, jo, tai daug apie 1000 eurų, grubiai tariant. Taip. Vat vyrai, jeigu nežinot ir matot graži moteris su gražiais plaukais, tai bent jau 1000 eurų minimum, be dažymo, be keratinų, be kažkokių procedūrų, be šampūnų po 100 eurų. Jo, matai, dar priklauso nuo kokybės tų plaukučių, jeigu tu nori, kad tų plaukų kokybė būtų geresnė, tai aišku, tu pasirinksi tą ir vaikišką plauką, vaikiškas plaukas dar brangiau kainuoja. Tai ir gaunasi, susideda bendrai ta suma, tai nemenka. Nes jeigu dar padažai plaukus kokius, tai... Jo, ir iš karto suma labai didelė. Taip. Tai vat pagal tave, ar yra adekvati
kaina to visko, ką siūlo pas mus, nes aš netgi žinau, kad užsienį yra daug, žymiai pigiau nei pas mus Lietuvoje. Ką tu galvoji apie tai? Ar nėra labai stipriai užkelta kaina? Ne, tikrai ne, nes matai, mes perkam tos plaukus, tai čia yra rinkos kaina, tu negali jo sumažinti tos rinkos kainos. Tai jinai yra bendra visiems. Nu, kažkas galbūt kažkur pigiau susiranda kažkokį teikėją, nu tai gal ten haltūrina, žinai, užsimeta savo ant viršaus. Bet jeigu tu švariai, gražiai dirbi, tai, nu, adekvati kaina tikrai, nes vis tiek tu paskaičiuoji tą darbą, čia daug valandų yra. Jeigu eisi pas kokią, žinai, pradžiamokslę, tai ten gali ir už 5 eurų prisijauginti, nu, ir iš Kinijos plaukus sustatys. Ir galvosi, kad čia labai savo faina, žinai. Labai gražu. Jo, paskui nueisi išplausi galvą ir būsi tokia, žinai. Išsipūtus. Jo, bet lyginu netgi su Dubajaus kainom, kad sako Vilniuje, vat, kainos tokios pačios. Ne, tikrai ne. Dubajai daug daugiau kainuoja tos procedūros ir ne tik Dubajai, pas mane mokinės buvo iš Airijos, tai ten irgi, ten vos ne vienas rogas 6 eurai su darbu. Tai... Oho, normaliai. Gerai, supratau. Ir kiek pas tavai yra merginų ir ar visos visada laiku sumoka? Nežinau, dar būna problema, gerai, kad dirba, tai dirba labai faina, bet jeigu, tarkim, ant nuomos ar ant procento, kaip pas tavai yra su tuo ir ar visada moka, nes yra irgi rizika tokia, kad gali, jo, atiduosi, grąžinsiu, tiesiog žinau iš patirties merginų, su kuriuom bendravau ir galiausiai turi vos ne išprašinėti tų žmonių, kurie pas mane dirba geros mergaitės, visos visą laiku susimoka viską, jokių problemų už su jom neturiu visiškai. Labai fainas ir pas mus iš vis labai šiltas, fainas kolektyvas, toksai kaip namuose, ateini antri namai visos savo, kaip sesės, karoči. Na tai ir pažvengti galima visą laiką, žinai, ir geras vaibas toksai, ir klientai ateina visą laiką ant pozityvo, nėra, kad viena ant kito žiūri ten kaip, vos nežinau, kaip gyvatė kažkokia ir tavo akį šypsosi už akių varo. Ne, tokių dalykų pas mus nėra, labai fainas mergos ir viskas labai gerai. O pačios moteris, jos tavęs ar prisibijo, ar ne kitos moteris, ar vis dėlto ateina į saloną noriai, ar ateina tokios cekavos zosios? Cekavos zosios 90%. 90%. Nes, aišku, mano senos klientės, tai su jais viskas ok, jos ateina, pažvengiam, žinai, ir viskas gerai, bet naujos, tai būdavo tokių atvejų, kai ateina į saloną, sako, o Lapinskė šiandien dirbs? O jis sako, nežinau, sako, kas yra? Nieko. Tada girdi, kad aš skambinu savo ten tai mergaitai, kurią ten, tarkim, dažo tą klientę. O tai čia Aliona skambino. O tai atei šiandien į saloną. Nu ir, žinai, ir buvo tokių momentų, o paskui man rašo, mano ten buvusi kirpėja, sako, blemba, sako, čia tavęs teirausi, sako, taip norėjo tave pažiūrėti, sako, kas ten tokio, sako, nežinau, sako, kažkokia followerė. Nu vienu žodžiu yra tokių, yra grinai ateiti, pasižiūrėti, kaip atrodom, kaip apsirengus ir taip toliau, žinai. Ar brandiniai drabužiai? Jo. Bet tai iš kitos pusės tau yra gerai. Gerai. Bet kokia reklama yra reklama, kaip aš sakau. Žinai, ar tai bus bloga reklama, ar tai bus gera reklama, vis tiek reklama. Nes kiekvienas ateis iš gerų norų pasižiūrėti, kitas ateis apšikti, bet vis tiek ateis, žinai, koks skirtumas. Ar buvo salone, ar aplamai per tavo karjerą, ne, darbo patirtį, kokių nors skandalų, ar kas nors tenai pakenkė, buvo tokių atvejų, prisimeni ar neprisimeni? Bet gal iš tų asmenų, tokių moterų? Žinai, man asmeniškai nebuvo, bet buvo mano mergaitė, kuri dirbo pas mane. Man labai buvo jos gaila. Mano bravystė tokia Alina, jauna mergaitė, žinai, nedirbo ir atėjo klientė iš Tritvelo, kaip dabar pamenu. Visos dirbo savo darbus, pilnas salono žmonių. Ir jau ta mergaitė, vien įėjus į saloną nuo starto jau buvo nepatenkinta. Žinai, tokia arogancija, atėjo čia tą šemetę, atsisėdo ponė, darykiai antakių, žinai. Ir ta mergaitė rankos net pradėjo drebėti, žinai, jaudinosi žmogus nuo tokio, žinai, kaip jinai čia atsisėdo, tokia ponė, davai, daryk man čia. Nu ir matau, kad ta mergaitė net veide pasikeitė, tokia pabala, žinai, ir matau, kad įsigandus, jinai ten bijo prie jos priliesti tą antakį, blemba, patvarkyti, žinai. Ir aš stoviu taip šonį ir viską žiūriu, ir ta mergaitė Alina paėmė karštą vašką, žinai, ir jinai ten jai kažkaip užvažiavo su tuo vašku, vienu žodžiu, ir kažkaip nukapsėjo tas vaškas truputį jai ant kelnių. Ten lašiukas. Kaip pradėjo šaukti, kaip čia pradėjo rėkti, žinai, sako, tas anas, tipo, kaip čia taip, jūs sugadinat man drabužius,
Ta mergaitė į ašarą, stovi jinai ir taip buvo susijaudinus, verkė, žinai, sako, aš labai atsiprašau, sako, atneškit man, nunešiu ten, žinai, tą joglę, sako, sutvarkysiu viską, tipo, labai atsiprašau, sako, aš labai susinervinus, tipo. Nu ir tą ten rėkti, staukti, karočią, žinai, ir tą sako, aš sakau, Lina, neimk pinigų, nieko neimk, sakau, pasakyk, kad gali sutvarkyti ir tą jai ten rėkti, staukti. Aš jau atsistojau, sakau, žinai ką, sakau, dinktų, blėt, iš čia, sakau, iš to salono. Antiek mane užkniso, žinai, jinai, ir tiesiog išvariau. Praeina sekundė, parašė jau į tą Tritvelą vienetuką, jau ten didelį postą, žinai, kad ten vos ta mergaitė tokia bloga, anokia, čia, vat, Aliona ją čia išvijo, žinai. Nu ir buvo va, tokia nefaina situacija, tiesiog žmogui kažkas tam žmogui ryte prišyko gerai ir tas žmogus atėjo mum prišyk, žinai, nu tai būna ir tokiu atveju. Viena irgi atėjo, žinai, čia pas mane, ne mano klientė, pas mane atėjo pasidaryti plaukus, žinai, ir irgi, kaip aš sakau, pup zimly. Žinai, atrodo, kad prieš ją visi turi čia bėgioti ir suktis. Jo, žinai, ateina tokia visa iš savęs ir jinai čia sakina, žinai, čia padaryk man čia plaukus, taip ir taip. Aš sakau, visų pirma, labą dieną, prašau, užeikit čia. Žiūrint pas ją plaukai nenuimti. Jinai tu prieš tai buvo užsirašęs pas mano kirpėją nusidažytos plaukus. Žinai, ir pas tą kirpėją atsisėdo ir ta kirpėja sako, tai pas jūs plaukai nenuimti. Tai nuimkite, tas sako, aš nenuimu plaukus, jūs turėjote tą padaryti prieš ateinant dažyti tos plaukus. Tada jinai čia man pradėjo varyti ant tos kirpėjos ir taip. Ir tuo momentu užeino iš salono. Kaip tik jinai man skambino, ten buvo susiuntinė, čia taip. Ir aš jai sakau, ponia, sakau, jeigu jum kažkas yra negerai, duris, viso gero. Niekas jūsų čia nelaiko. Sakau, man klientų užtenka. Tai, kad jūs čia atėjote ir bandote iš savęs kažką statyti, geriau, sakau, eikite į kitą saloną. Ten, sakau, varykit. Ten jūs priims, aptarnaus, padarys taip, kaip jums reikia, sakau. Man asmeniškai vienodai šviečia. Durim. Trenkė, išėjo čia tokia visa iš savęs, kaip čia taip, čia toks salonas. Nu ir ką, viso gero. Nei šilta, nei šalta. Tai tu vat nebijai pasakyti žmogui, jeigu matai, kad lipa ant galvos ir tuo pačiu apginti savo kolektyvą. Aišku, kodėl mane ar mano mergaitės turi kažkas, žinai, čia spausti, daryti kažkokį spaudimą ir taip toliau. Palauk, ne aš pas tave ateinu procedūros, tu pas mane ateini procedūros. Man vienodai, kad tu moki. Aš uždirbu gerai, ne tu kitas ateis. Viso gero, man nereikia, žinai, daryti nervus. Pas mane tų nervų va taip per gyvenimą. Ir vaikai, ir vyras, ir... O Jėzus, ne. Gink Dieve, dar ir tavęs man čia betrūko. Viso gero, ne. Tokiais atvejais aš tikrai netiliu ir neleisiu, sakau, ne vieną savo mergaitę, kad kažkas ten, žinai, spaustų, kažkokį spaudimą darytų. Dabar papasakok man, kaip tau pavyksta tvarkytis, pas tave 3 berniukai. Taip. Su 3 berniukais. Aš turiu vieną ir ją auginu vienai. Prižiūriu ir aš žinau, ką tai reiškia, kai ten, tarkim, 7:30 mes jau prie darželio, aš greitai į darbą, 8 jau darbe, bam, klientas ir panašiai tą reikalų ir viskas tu atidirbi, 16:30 į mašiną tiesiai ir vėl darželį, po darželį paimi ir vėl ten, būreliai ir taip toliau ir panašiai viską sumokėti. Kaip tu tą spėjai, kaip nepačiužia stogas? Nes aš taip suprantu, pas man tai gerai, ne? Dominiko tėtis būna pasiima į savaitgalį, man yra lengviau pailsėti. Kada pailsi tu? Visų pirma, sakai, kaip tau tas stogelis nenučiažė. Tau atrodo, kad aš adekvati? Tikrai ne. Tikrai ne, patikėk manim. Čia dabar aš tik tai, žinai, prieš kameras bandau pavaizduoti adekvačią, žinai, ne. Man irgi čiuožia stogas, belė kaip ir verkiu ir man jau viskas. Jau kartais atrodo, aš nieko nebenoriu, man nieko nereikia, viskas, aš nieko. Tiesiog noriu užsidaryti, nieko nematyti, nieko negirdėti. Tas moteriškas silpnumas. Nu labai sunku, 3 vaikai. Tai čia kiekvieną dieną tu turi prabusti. Ačiū Dievui, kad aš turiu vyro tėvus, kurie mano yra kaimynai. Mūsų namai šalia viens kito. Tai vyro tėvai vežioja mano Damirą į darželį. Tai ir pasiemu iš darželio, tai man vat atkrenta tas momentas. Damiras, aš atsiprašau, tai yra vyro... Vidurinis, taip. Nuo vyro pas mane Damiras ir Damianas, Emiliukas nuo pirmos santuokos.
Nu ir tas Damiras į darželį pradėjo vaikščioti, tai vat tėvukai mano vyro vežioja į darželį, pasiema iš darželio, Emilką aš turiu pati vežioti į mokyklą, tai vežioju kartu su mažiausiu, tą būdinu į kelnes, į kėdutę, varom į tą mokyklą, iš mokyklos važiuoju, tada jeigu ten mano mama išeiginė, tai aleliuja, tai nuveži mamai duoti tą mažiuką ir tada nuveži vaiką, varai į darbą, tvarkai reikalus, paskui pasiemi Emilką, tada pas mus repetitorius, po repetitorio pas mus futbolas, tada po futbolo ateini namo, darai pamokas, tada darai kažką dar buiteką namuose ir taip toliau. Dabar, ačiū Dievui, vėlgi susiradau auklę, labai fainą auklę, kuri padeda man su mažiuku. Kiek mažiukui laiko? Metai ir 5 mėnesiai bus 29 dieną, o kitam 2 ir 5, 23 dieną. Jo pamestinukai vos negalima sakyti. Tai yra pamestinukai, metų skirtumas, čia daugiau. Planuotai taip? Ne. Netyčiukas buvo 3, jisai nebuvo planuotas pas mus. 2, aišku, mano vaikas tai buvo planuotas, labai lauktas, o ten tiesiog atsitiko, kaip atsitiko. Nu, kaip Dievas davė, taip turi būti, reiškia. Jo. Gerai, tada reikėtų paklausti, kiek vyresniam vaikui. 8 metai. Vat jam jau artėja paauglystė. Po biškį, nes dabar viskas žymiai anksčiau pas vaikus. Kokie santykiai su tavo vyru, ane? Ir su vaiku nuo pirmos santuokos? Apie buvusį vyrą klausim. Ne, apie dabartinį vyrą ir tavo vaiką pirmą. Apie dabartinį vyrą. Viskas gerai, jis sako, svetimų vaikų nebūna, labai myli Emilką, labai visą laiką ir pašneka su juo ten kažką, žinai, jeigu tas verkia, kažkas ten su berniukais atsitiko, duoda kažkokių patarimų, tai labai šiltai bendrauja. Jisai labai įmylė, kaip ir savo vaikus, taip ir šitą kaip savo augina realiai. Žinai, dėl ko klausim, nes žiūrėk, aš irgi turiu sūnų, ne? Ir ar tu tai tikrai esi girdėjęs tą nesąmonę tokią, kai būna pasako, jeigu moteris su vaiku, vos ne, kad čia su bagažu. Čia mano buvęs vyras taip šneka. Aš tokia ta prasme. Čia mano buvęs vyras. Kas tave paims su to bagažu? Tai mano buvusio vyro žodžiai. Kas tave paims su to bagažu jo. Tai jeigu tam vyrui yra savo vaikas bagažas, kurį jisai taip vadina, nu sorry. O ar dalyvauja auklėjime ir prižiūri? Ne, jisai dabar uždarytas. Pas tave 2 vyrai. Jo, 2 vyrai ir abu ilsisi. O Dieve. Jo, taip gyvenime būna. Gerai, o jie ten susitinka, kur vienas, kur kitas? Ačiū Dievui, skirtingose lagerėse. Bet tai būtų buvę labai blogai. Būtų labai gal įdomu. O galima į podcastą? Jo. O Dieve, turim tai. Jo. Dabar taip, kol ką, žinai, tai bendrauja per telefoną. Gerai, o į pasimatymus? Vežioja, buvusio vyro mama su sesė atvažiuoja, pasiema ir nuveža. Tu ten nedalyvauji? Ne. Nesiartini. O kam? Kam tas, žinai, kaip aš sakau, duoti pagrindą plėpėti toliau, žinai, nesąmonės. Gerai, tada toks klausimas, aišku, taip susiklosti situaciją, ne? Mes nesirenkam savo tėvų ir panašiai, ir tavo vaikas taip pat nesirinko, nu, kaip sakau, netyčia, taip gavosi, Dievas taip nulėmė. Kaip tu galvoji, ar tavo visų sūnus, jau dabar norėjau pasakyti vyresnį, jaunesnį, bet tai, kad čia ir vienas, ir kitas sėdi, ar jį, tai mažiukai, tai gal tiek nesupranta, ne, dar, bet tam, kuriam 8, jisai jau supranta, kur yra jo tėvas. Ar tas jį paveikia psichologiškai, ar jauti, pastebėjai, ką nors tokio, ar jisai ateina su tavim pakalbėti? Jo, mes su juo kaip draugeliai. Aš visą laiką kaip draugelis, visą laiką taip šneku su juo, kad jisai nuo manęs nieko neslėptų, jeigu kažkas blogai, kad ateitų papasakotų, tai mes su juo taip ir šnekamės. Ne, nieko nėra tokio. Nuvažiuoja pas tėtį, pamato jį, pabūna su juo, žinai, aišku, būna klausimų, o kodėl tėtis uždarytas, kas atsitiko. Ir aš jam sakau, nu, tėtis pats tau papasakos kada nors. Tu jam nesakai visiškai dėl ko, kokie straipsniai? Aš nemanau, kad to reikia, o kai paaugs truputėlį, jau bus biški protingesnis tas vaikas, žinai. Gal tada tegul tėtis papasako, kas ten jo gyvenime buvo ir kodėl jis ten dabar ilsisi. Ilgam? Blembo, žinok, nežinau. Koks straipsnis, aš pasakysiu. O Dieve, aš net straipsnis nežinau, žinai, tai... Nu, blembo, man atrodo, gal 6 metai, 7 subendrino jam tenai, 2 bylas buvo, ar 3 bylas, ką žinau, žinok, nelabai domiuosi. Bet tai tave visada tada traukia tokie vyrai blogiečiai. Nu jo, nes pati sakau bernas.
Ne, tai Dabar sako, gal, žinai, biški mergaitė, biški panašesnė, bet šiaip viduje tai bernas. berniukas. Jo, tai aš tai sakau tokia, žinai, nėra pas mane tos tokio moteriškumo, kad, žinai, atsisėdau čia FIFA tokį. Ne, bet tai atrodai tokia. Ne, čia bendrai, sakau, paėmų, žinai, bendras vaizdas, tai taip, kaip mergaitė, tai, prisižiūrėjus viską, žinai, stengiasi, bet viduje tai eik. Aš tave visada įsivaizdavau tokią FIFA. Ne, aš visai netokia, visiškai netokia. Tai man labai daug klientų ateidavo, sakydavo, blemba, aš visą laiką galvoju, jūs tokia arogantiška, visą tokia pasikėlus. Sakau, eik tu, sakau, ką tu čia, sakau, nusišneki, sakau, dar manęs nepažįsta, dabar ateina visos kaip savo, visos žvengia, kiekviena, žinai, labai paprasta ir aš visą laiką savo vyrui sakau. Visi galvoja, kad mano vyras degradas, ten kažkoks, ten vos ne tai, kad vos žudikas, psichas, nenormalus ten ir taip toliau. Belekiek ten visokio šūdo pripilta yra. Ir visi galvoja, kad jisai neadekvatas, totalus ten, mušė ir ko tik nedarė. Ne, sakau, šeimoje debilas aš. Supranti? Nu taip yra, tikrai taip yra, jisai labai protingas, o šeimoje debilas aš. Tai pas mus taip ir yra. Ir kai tarkim, atsitiko kažkokia situacija, bendrai pykstam, ne vienas ant kito, bendrai dėl situacijos. Tai vyras adekvačiai pykšta. Blet, tas durnas sako, koks nebegaliu, aš tai ten, žinai, visiems blagi matam, kiek galima, žinai, nes iš ausų dūmai varo tik tai ir jau viskas, mane jau purta, žinai, ir aš labai tampu, vyras sako, Rotfeleris, sako, koks Rotfeleris, aš tas, žinai, mažas šuniukas toks, tai kur, jo, atbėga, žinai, gina savo šeimą, ten tokie, žinai, visą purtausi, tokie, žinai, nuo to šalčio, nuo visko, karočiui, tai visą laiką prikolinam, bet taip yra, mūsų šeimoje taip yra. Aš taip suprantu, finansiškai tau nei vienas, nei kitas negali padėti, nes aš galvoju, bent jau dėl Lapino, tai viskas okei, aišku, ne, dėl pirmo aš galvoju, bent jau jisai padeda dėl vyresnėlio. Ne. Vyro viską tempi viena. Taip, man jisai grinai permeta buvęs vyras 150 eurų elementų Emilikai į mėnesį. Ir perveda jo mama, padeda. Vat, viską, ką jis duoda. Kartais, jeigu ten paskambinu kažkur reikia, jeigu turi, tai duoda ten kažką nusipirkti, ten, nežinau, sportinių kostiumų, dar kažką, jeigu kažkur kažką reikia, jeigu turi. O jeigu neturi, tai visą laiką sako, Lionka, nu taigi žinai, sako, kad aš nebeturiu. Nu jo, sakau, vieną nepasakei, niekada neturėjai. Tai va, čia kas nepasako, kad tu daugiau uždirbi. Tai sako, Jėzus, aš žinai, kiek apie save sugirdėjus, aš buvusi vyro tragedija, tai pasikėlus čia visą važinėja, brūlikais, auksais, apsikarus, aišku, Lapinus čia viską duoda, gyvenant visko gatavo ir taip toliau. O tai kame bėda, aš nematau, kas čia blogo. Palauk, žmogau, tu nematai, kaip aš dirbu nuo ryto iki vakaro, kaip aš bandau save perplišti, kad spėti ir vaiką nuvežti, mūsų bendrą vaiką nuvežti į repetitorius, į futbolą, iš mokyklos pasiimti, pamaitinti, aprengti. Tu to nematai, tu sėdi savo ant škonkės, štaniški prasiraiš ir tau galvoja, viskas gyvenime faino, o tu tai sėdi ant gatavo, nieko nedaro iš vis. Nu. Tai taip, tai logika tokia, mąstymas dabar toks vyrų, dabartinių vyrų. Šiaip jo, tiesa, ar tau parašo dabartiniai vyrai dar ką nors kabina tave ar ne, ar bijo? Būna tokių parašo, bet žinai dėl ko parašo, nes žinai, kad pamatyti mano nuotrauką su vyru reikia praskrolinti mano visą Instagramą, ten kažkur ją apačią. Bet dėl šitos nuotraukos aš tau irgi tuoj pasakysiu. Tai va ir ne visi nori, žinai, tą padaryti. Tai tada rašo, sako, labas, gal kavos? Sakau, paskrolink į apačią nuotrauką. Tada skrolinu, oi, sako, ačiū, sako, viskas gerai, aš nežinau, kad tu ten, sako, žinai, turi vyrą. Sakau, turiu. Tai neseniai irgi buvo, kada čia gal trečiadienį atvažiavau Statoilą, užsipilti kūro ir stoviu kavą darausi, žinai, stoviu, darau kavą, prieina vyras. Labas, sako, kas čia aparatas neveikia, sakau, jo, pienas pasibaigė, sakau, reikia palaukti, kol čia pakeis, žinai. Ir tas toksai, sako, tipo, supratau, gerai, čia kažkas tam, sako, jūs labai gražiai, žinai, rusiškai. Sakau, ačiū. Ir toliau stoviu, laukiu to aparatas, jis man sako, tai gal susipažinkim. Bet turbūt, sako, ne viena. Sakau, ne viena, sako, vyrą ir 3 vaikus turiu. Žiūri mane tokiom akim, sako, jūs 3 vaikus turit, sakau, jo, turiu. Nu gerai, man ką atrodai? Sakau, žinau, ačiū, vyras tą patį sako. Tada stovi toliau. Tai gal Facebooką duosi, sakau, taigi sakiau, kad ne šitą, žinai, neieškau santykių.
Tai gal mano bent jau pasiimk, sakau, kam, sakau, tavo Facebookas man? Sako, nu gal kada parašysi? O Galvoju, jasna, nu, tai žinai, va, ir tokių variantų buvo. O Dieve. Aš tokiais atvejais, žinai, ką visada darau, nu, va, tarkim, ir kai pati buvau santykiuose, ir dabar, kai, jeigu, tarkim, vedęs vyras ir panašiai, užduodu savo klausimą, nu, ir sakau, nu, šiaip nesakau jau man, ten 100 metų, bet kai va pati, ne, tu darai vieną ar kitą veiksmą, kad ką. Ir aš savo, što, kad ką, nu ir užduodu savo tą klausimą, nu, tipo, kad ką, va tu dabar ten taip ir taip, nebendrausi tu ar to žmogum, kad ką. Ir tada viskas dingsta ir noras ir panašiai, nesupranti, kad beprasmiškai. Taip. Dėl tos nuotraukos, aš prisimenu, aš dar dirbau komisariate, kai man, vat kada apie tave pirmą kartą sužinojau, tai tada ir buvo... Va, tai kur sužinojau? Jo, trečiam PK aš dirbau. Sakau. Jo, aš tik tais tenai. Aš kažkaip niekada nesidomėjau labai stipriai. Geriausi mano draugai šiai dienai. Pareigūnai. Niekada nesidomėjau, tai per daugiausia Lietuvos influenceris ir panašiai, galbūt čia tiek metų atgal, 3-4 metai, tai nebuvo ant bangos, kaip tai yra dabar, ne? Ir aš prisimenu, kažkaip mes pietų pertrauką buvo, geriam kavos ir aš ėjau tą kartą, pirmą kartą į Rasų, ne, gatvėje esant kalėjimą. Ir aš tokia, blemba, kaip ten eiti, kaip ten viskas atrodo, kaip ten ką ir panašiai, nu, bijojau, ne, aš jauna, ten dar be patirties, čia pirmą kartą, man ten apklausai ir panašiai. Sako, tik čia tuoj tau parodysiu, nesgi nuotraukų, tai ten nėra, nieks nedaro. Mes į Google pasižiūrėjom, va čia va įėjimas, va čia va taip, va ten ir panašiai per Google Maps, kur ten tos kameros. Ir galiausiai tokia sėdi viena kolegė, sako, tuoj aš tau viską parodysiu, pro kur tu turi pareiti. Aš galvau, kaip, tu taigi nėra nuotraukų. Paslapinskiniai yra viena fotkė, tu suprasi, ar eini ten, ar ne. Jis man rodo, kur tavo, aš taip suprantu, vestuvinė nuotraukoje, ne, čia buvo Rasų. Ir aš tokia užėjau, mane ten patikrino ir panašiai praeinu, matau, ten pat, ta pat pažįstama vieta. Tai va tik tada aš pirmą kartą apie tave kažkaip sužinojau ir kad buvo tos vestuvės kalėjime. Ašgi sakiau, kad mane pareigūnai seka, matai, dar kartą tą įrodyti. Netgi skrolina man Instagramą. Seka, kad Instagrame 100% followino oficialiai čia. Tai sakau. Tai spėk tada, kas, va, kai dalinausi Instagrame, užduokit klausimus, spėk, kas iš jų uždavinėjo, buvę mano kolegos, irgi rašydavo, paklausk, bet vis tiek kažkaip klausimai dėl santykių. Bet kaip mane, va, sakau, yra pareigūnai, nu, aš skaitau čia adekvatų, tipo, nu, paklausi ir paklausi. Bet klausi dėl santykių, ne dėl ten kažko kito. Bet jo, dažniausiai... Tai vis dėlto kaip santykiai su vyru, tada kodėl jisai neišėjo? Va, vienas iš klausimų buvo, kodėl jisai dabar neišėjo. Ar galėjai apie tai kažką papasakoti? Pas mus departamentas labai fainas, dėl to ir neišėjo. Labai pasistengė prokurorai ir tie, kas stovi truputį virš prokuroro. Vat, nes kalėjimas leidimą davė išleisti, turėjo vykti integracija, mano vyru iki laisvės pabaigos, iki bausmės pabaigos liko 3 mėnesiai, sausio mėnesį jis turėjo oficialiai išeiti, nes viskas jau 25 metų sausio mėnesį. Taip, nes 20 metų lygiai praėjo, bet jam turėjo vykti dabar jau integracija į visuomenę, nes 3 mėnesiai liko. Kalėjimas praleido, perudo, viskas gerai, tai 3 dieną turėjo jau viskas pasirašyti tiesiog popierius ir mano vyras turėjo 3 dieną išeiti. Paskutinį momentą. Spalio 3. Rugsėjo 3. Rugsėjo 3. Turėjo išeiti ir... Ir ką, ir viso? Labą dieną. Ką pasakė, ne? Nieko, tiesiog prokuroras apskundė, kad jisai neišleidžia, tipo, ir viskas. Ir viso gero, čiučiu. Ir dabar jau iki... Sausio. Tai mažai liko. Nu jo, bet dabar 29 dieną dar turime posėdžiuką tokį vieną. Vėl vieną posėdžiuką. Spalio? Jo. Dėl trumpalaikės išvykos. Trumpalaikės atostogos. 3 dienom. Nu, bet aš ir ten žinau, kas ten bus. Sakys, sėdėk, gražuolį, pabaigos. Nu, tai gerai, paskui galės, kaip sakant, aukštai. Tai jisai ir sako, aš pasėdėsiu, išeisiu, sako, ir galėsiu alaus šauti iškart šalto. Nes kai jisai išeina taip, jisai negali gerti, nesgi yra ten tie visi probacijos ir taip toliau, atvažiuoja, patikrina, jeigu tu ten išgeręs, tave iš karto nuobauda. 3 nuobaudas ir atgal. Dabar jisai išeina, Sopikoje. Sausio mėnesį? Ne, aplamai išeina dabar? Ne, neišleidžia. Visiškai? Visiškai nieko. Tai dabar 29 paskutinis posėdis, dėl kurio vat laukiam, jeigu išleis, tai išleis tie 3 dienom tom, 3.
pabūti su vaikais, jeigu ne, tai iki galo, iki sausio mėnesio. Ai, nes turėjau omeny, kad jeigu išleis dabar, tai jo, be abejo, probacija tik 100%. Taip, Čia jau garantuotai. Tai faktis tai ir taip miega krūmuose, tai žinai. Tada iš vis ten apsigyventų, apsistotų viešbutį kokį padaryti. Ai, būna prie namų. Oi, patikėk, kol būna. Ir prie namų, ir prie salono sėdi, dirbi salonė, ateina va taip į saloną, padaro į langą ir galvoja, kad tu jų nematai. O pas mane veidrodinis efektas. Aš taigi matau jų, ką jie daro, o jie galvoja, kad aš jų nematau. Nu, tipo. Tai žinai, nieko gero. Kiekvieno darbas yra kiekvieno darbas. Jo, tai ir Kratos, kai buvo, žinai, kiek klausėsi mūsų tenai irgi toj byloj, kiek buvo mūsų frazių iškarpyta iš mūsų pokalbių, žinai, kai jisai ten man skambino, žinai, tai aš klausimų uždaviau, sakau, kur tau tą razetę padaryti, kad tu barzdaskutę galėtum krauti spintelį. Byloje visos mūsų frazės iškarpytos, sudėtos. Tai žinai, taip ir gyvenu. Įdomiai. Linksmai. Tai jūs iki šiol niekada negyvenat kartu ir nenakvojat apart lagerių. Jo. Susitikimo aš turėjau omeny. Jo, ten nakvojama. Kiekvieną mėnesį 2 kartus. O tu irgi ten būni kovinė tokia? Taip. Tai aš ir su pareigūnais ten labai gerai bendrauju. Aš turiu savo fainų gerų pareigūnų, su kuriais labai gerai mes einam. Nes aš sakau, aš nesu zekas. Su manim prašau šnekėti normaliai. Sakau, aš nesu nuteistasis. Aš ateinu pas jūs, pamiegu ir išeinu. Sakau, aš žmogus normalus. Vyras nuteistasis. Su juo kaip nori, sakau, taip ir šnekėkit. Su manim gražiai. Ir su manim gražiai šneka. Pažvengia, paprikolina. Ateinu į lagerį, surenku, žinai, baikas, kas ten kur vyksta, aš tokia, žinai, atsikavna irgi. Sakau, kas ten buvo pas jūs, sakau, ten. Aha. Ir man, papasako. Aš jau žinau, aš tada vyrui papasako, žinai, pažvengiam, pasėdim, žinai. Būna ten situacijų kai kurių, žinai. Nes yra ten išpažįstamų, kas uždaryta, žinai. Tai vis tiek kažką paplėtkavojam, žinai. Supratau. Tada irgi buvo klausimas, ar tu nebijai, kad santykiai pablogės su vyru, kai jisai išeis? Nebijai. Ne, tikrai ne. Tada dar toks, ar nebijai jo agresijos? O dabar... Jam reikia manęs bijoti. Aš sakau visą laiką, sakau, man antsnukio reikia, ne vyrui. Nes aš esu iš vis tragedija. Čia vyras mane visą laiką ramina, sako, tu apsiramink, viskas gerai, paskambinu, žinai, ten mane kažkas sunervavo, aš jam sakau, viso, dedu ragelį, nesakau, susipyksim, išsiliesiu ant tavęs, nenoriu, sakau, tu čia iš vis neprieko. Gerai, sako, per pietus pasuksiu, davai, atvažiuoju darbą, dirbu, praeina gal valandą, skambinu, aš tik pasakyti, kad tave myliu, viskas, pasakiau, ate, paskui pasuksiu, sakau, davai iki, nu ir viskas. Tas pats mielas vyras. Ne, pas mus, kas liečia santykius, viskas šikarnai, gladka, rovna, žinai, ir viskas labai gerai. Meilė labai faina, graži ta meilė, žinai, rūpestis belė koks. Viskas labai gerai. Ir tėvukai su jo tėvais aš labai gerai, žinai, sueinu. Labai gyrė mane visą laiką vyrui. Tai man labai malonu, nes vyras paskambino, sako, va, su tėvai šnekėjau, šiandien tave pagyrė labai, ten tą, žinai, padarei, sako, labai faina. Tėvukas gyrė, kad labai skaniai gaminti moki. Aha. Aš gaminti aplamai nemėgstu, bet jeigu jau gaminu, tai tikrai neblogai padarau, ką nors, žinai, nu taip. Pagyrė, sako, žmona šiandien ten darė, žinai, činachų, sako, labai skanus buvo. Nu ir tas sako, man malonu, kad mano žmona čia gamina, žinai. Na tai va, būna. Ar nepyksta mama, kai tu gamini? Ne, visiškai ne, nes aš gaminu abiem, o jie, kaip, žinai, jie tokie žmonės jau vis tiek pensininkai, žinai, tai turi savų darbų visokių ir prie namų, žinai, sodina, mama ten mėgsta ir gėlytę sodinti ir viską, tai pavargus būna, žinai, dar su damiriuku laksto pastoviai, tai kai atneši šilto maisto, tai labai faina, kad pavargus atsisėda, pavalgyti nieko nereikia gaminti, žinai, tai kaip tik pasako ačiū, kartais net būna ir sako, kaip tu ten tą padarai, pasakyk man, žinai, nes labai skaniai gausi. Man malonu, ne, mes labai gražiai gyvenam, sueinam, žinai, patinka man. Geri vaibai pas mus sueina labai viskas. Ar kalbėt su vyru, kuo jisai užsiims, kai išeis? Taip, mes norim bizniuką atidaryti, kažkokį susukti. Bendrą bizniuką. Susuksim kokį nors, žinai, versliuką. Kokį, ar turi idėjų? Biški yra, bet nenoriu kol kas išsiplėsti, nes gal nufirins mano idėją, žinai, tai kol kas nesakysiu. Išeis tada pasakysiu. Jo, turim 2 variantus, žiūrėsim, koks bus arčiau jam, koks patiks, žinai. Nes ateinu pastoviu pasimatymus ir aptarinėjom tas detalės, žinai, viską, kaip ką darysim ir taip toliau.
Tai Tai tu jį, taip galima sakyti, nuspaudi, kad spaudžiu davai viskame, daryk. kame. Ir knygą, sakau, dabar rašysim. Tas, sakau, kokią knygą, sakau, Lapinsko biografiją rašysim. Ir Tai tas, žinai, aišku, kodėl ne. ir tas iš pradžių... Daktarų yra. Jo, tas iš pradžių, žinai, taip sako, ne, čia, ne, nieko mes čia nerašysim, bet buvo netgi ir režisierius, kuris vyrą norėjo į filmą sukurti. Aha. Va, tai ir atsitiko niuansas, kad būtent tada, kada ten viskas norėjo, tas režisierius, kaip supratau, ar pagalbininkė režisieriaus norėjo pas vyrą kažkaip atvykti, ten pašnekėti, kažkas ten buvo ir pas mus prasidėjo tos kratos, visos nesąmonės, nes vyrai norėjo užtraukti vėl naują bylą, karočiai iš lempos, žinai, tai vat buvo toks momentas ir tada viskas taip ir nuėjo, žinai. Bet vis tiek idėja ta liko ir tikrai kažkas bus. Bet ne kažkas, o knyga. Išeis, aš tiesiog viską padarysiu, kad jisai tą knygą išleistų, nes belekiek daug fainų istorijų, aš pas to ateinu į pasimatymą, žvengiu, nes jisai kaip pasakoja, tai žino, ko Jėzus. Man juokinga, tai kitiem dar labiau bus juokinga. Ar jis nepataps influenceriu? Lapinskas, influenceris. Tai dabar madoju. Šoks? Tai dabar madoju, ką aš žinau. Ne, influencerį šeimų būsiu aš ir filmuosiu vyrą. Žiūrėk, pas mane buvo Kristina, ne, jinai su savo vyru milijonierium. Tai jisai pradėjo influencinti, pamatė, kiek galima užsidirbti iš to. Kursus gal iš... Ne. Įdomu, kokius kursus galėtų pravesti mano vyras. Kaip būti tikrų vyrų, žinai. Jo. Aha. Ne, kaip ten, pavyzdžiui, kaip išgyventi toje aplinkoje, aš manau, ten irgi nėra lengva. Oi. Žinok, kiek jam teko iškentėti, tai tikrai patylėsiu, nes, žinok, labai nefaini dalykai ten vyksta. Ir vienas, kuris mane labai užkabino, tai kai mano vyra 10 metų pralaikė Padvalę, kur yra kamera 2:2. Atsiprašau, buvo kamera 2:2. Buvo labai šalta, ten buvo sairas, nežinau kaip. Drėgmė. Drėgmė labai didelė. Antiek, kad jam teko miegoti su rūbais ir tie rūbai kiekvieną kartą buvo šlapi, tiesiog nuo tos drėgmės. Tai ir dar specialiai ateidavo, čia buvo Lūkiškėse, ir dar specialiai ateidavo, ten buvo medinės grindys, tai ant tų medinių grindų dar pylė šaltą vandenį iš kibiro, kad būtų dar daugiau drėgmės ir kankino tai 10 metų. Bet ačiū Dievui, mano vyras paskui už tas sąlygas prisiteisė pinigų ir už tas kankinės išmokėjo jam nemažą sumą pinigų. Kiek? 10 000. Bet tai per 10 metų mažai. Aišku, kad mažai, bet vis tiek, nors kažkas. Tai va, buvo visokių dalykų tokių, žinai, nefaina. Namas, kuriam gyveni tavo? Mano. Tai pagalvoju, jeigu aš ten gyvenu, reiškia mano. Mano. Ar tu prižiūri tvarką ten 3 vaikai? Aš įsivaizduoju, kaip tai yra sunku, ne? Ne, džiunglėse gyvenu. Velnės kojas įsilaužys. Ne, žinoma. Žinai, aš... Pati ar yra personalas? Yra pagalbininkė. Yra. Turiu mergaitę, ateina, padeda. Aš žinai, taip paviršutiniška, jinai jau taip... Jau taip giliau. Jau giliau. Aš tau sakau, vyras pradės influencinti, man atrodo. Galbūt, žinai, gal kokią reklamą ten mašinas, prie mašinų ten kažkaip filmuose, žinai. Ne, žinok, nemanau, kad jisai toks pas mane prikolnas, tai bet kokią mano idėją palaikytų, žinai, bet aš manau, kad aš daugiau piarinsiu jo pusę ir tiesiog aš daugiau įrodysiu, nes, kažkaip nežinau, jeigu čia mano vyras pradės storiukus varyti ten, selfiukus varyti, tai kažkaip nelabai gal. Sveiki visi. Labą dieną, su jumis Lapinskas. Ir aš iš Alionos namų. Iš Alionos, ne iš ten, kur jūs pagalvojot, bet jau esu namuose. Jo. Kaip matai ateityje, kur bus tavo vaikai? Kur bus? Kokia jų ateitis, jo, pavyzdžiui, ar ten sportininkas, ar ten... Amerika tai jaučiu futbolistas koks bus, nes ten pas jį futbolas pirmoje vietoje. Mokytis nesinori iš vis. Anglų kalba labai gerai pas vaiką ir futbolas labai gerai, visą kitą. Nieko gero. Repetitoriai į pagalbą, nes tiesiog neįmanoma su juo, žinok. Bet kaip vaikas, ar toks ramesnis, ar šustras, vat kaip tu, ne? Ir visi 3? Damiras ir Emilika labai šustri. Žiauriai šustri. Tai aš sakau... Čia Lapino vaikai. Emilika pirmas vaikas, o Damiras nuo Lapino jo. Vidurinis. Jo, vidurinis.
Tai šitie, O jaunėlis, dar per mažas. Jaunėlis, tai žinok, belia kaip ramus. Nu, belia kaip ramus. Aš sakau, žinai, čia. Nei tave, nei į vyrą. Į vyrą. Vyras visą vaikystę buvo labai ramus. Kur pasodinsi, tai ten rasi, žinai. O Damiras, tai, o Jėzus, tragedija, kad demonas, ten spjaudasi, daužosi, broliai vis ten, žinai, pagnaibit, kažką padaryti. Bet myli belia kaip. Visi trys, visi kartu, vienas kitą myli. Daužo, bet myli. Pribėga, apkabina, tik pamato brolį iš karto, žinai, bučiuotis, nu, labai jie ten taip. O mano mažiausias, tai jam viskas pofikis, tai taip jos pažiūri, galvoju, kokie durniai, žinai, taip, ant brolių, nu, va toks, va, ta mimika tokia, žinai, nu. Kur iš tolo mato. Galvoju, šitie tai geruoliai, okei, aš toliau mutiką pažiūrėsiu toksai, žinai, nu, labai ramus vaikas. O vaikai su tavimi eina kartu pas vyrą? Eina, taip. Taip. Kai buvo pirmas kartas, ar prisiminė, ar pačiai buvo nejaukų baisu? Ką išgyvenai tada? Ne, tai mes pirmą kartą vyras pamatė vaikučius, kada būtent gimė leliukai viens po kito, tai vat mažiukui buvo tada mėnesis, tik tai pirmą kartą, kai jisai jį pamatė. Nu tai aišku, apsiverkė tos emocijos, buvo, žinai, vaikas savo laiko rankose. Vyrui yra dabar 43 metai. O tau? Dabar palibomų sakys, kokie 3, sakyk, kad 40. Vis jaunesnis nori būti. Nu tai vienu žodžiu. O tau kiek? Man sausio mėnesį bus 32. Tai vat. Tai blemba, apie ką šiandien pamiršau. Apie vaiką, kai pirmą kartą kalėjime. Ai, tai jo, buvo labai daug emocijų, žinai, verkė vienu žodžiu, jisai pasiėmė tą vaikiuką, nu, belia kiek tų emocijų fainų buvo. Nu, taip, pastoviai dabar atbėga, jau dabar topina patį, žinai, tetė, bėga, šneka, tai dabar dar jam fainiau su tais vaikais. Pastoviai susigraudina jisai, žinai, nes, nu, blemba, negali padėti niekom, žinai, augintos vaikus, mato tik tai vat, pasimatymas ir viskas sunku, jam aišku. O kiek jūs laiko kartu? 5 metai, jau beveik 5 metai. Bet tai gerai tada dar, nu, vaikai mažiukai, kai išeis. Tai taip, pats geriausias dabar bus momentas, kada jis išeis ir šneka jau, pradėjo šnekėti, žinai, ir vaikšto patys, ir jau nėra tų pampų, nėra jau to nieko, žinai, jau ramesnės tos naktis, nereikia ten tai dantukai, tai digliukai, tai dar kažką, žinai, o Jėzus, aš kaip prisimenu zombis. Iš vis galvo, kaip aš, ta prasme, pragavinau visą šitą. Bet ir jis gal, žiūrėk, bus ramesnis, nes yra vaikai, jau kitokia atsakomybė. Nu, ta prasme, nedarys kažko blogo. Žurnalistai bendrai parodė, kad jisai yra demonas, kad jisai neadekvatas, totalus ir taip toliau. Ne iš tos pusės, o kad gal kažko nedarys nusikalstamo, žinai, aš apie tai, kad, vat kaip ir dirbau pati, kokia patirtis su nusikalstama veika vykdžiusiais asmenim. Tai kartais taip atsitinka, kad jo susiranda moterį, ne, arba juo labiau, jeigu gimsta vaikai, tai kodėl jie netampa recidyvistais, neatkartoja, ne, veikų, nes tada jau susimasto, kai jisai vienas, nu tai 100 metų, PlayStation'as, telikas, pavalgiau, alus, viskas, man faina, ne, wow. O kai yra žmona, kai yra vaikų, yra atsakomybė ir tu tada taip biški gal susimastai, nu, gal aš ten nedarysiu to ar ano, kur man siūlo, pavyzdžiui, draugai, senos kompanijos ir, na, nesmė, iš kur tu pasiūlos padaryti kažką, nu, nusikalstamo, ne, va. Lengvų pinigų visi nori, greitų pinigų nori. Aišku. Tai jau šiuo atveju aš manau, kad jisai susimastys, nu, nes nenorės prarasti. Ir vat, kai žmonės dažnai komentuoja, ar tu nebijai ten, kad jis ten kažką ir vėl, ar tai man čia dažniausias klausimas, o tu nebijai, kad jisai čia grįž, padarys, pradės daryti vėl tą patį per tą patį ir taip toliau. Pastoji, vienas toks iš populiariausių klausimų šiandien, o nebijai, kad tave daužys. O nebijai, kad ten tave tas. Tai jeigu norėtų daužyti, jau tapkę daužytų pasimatymą. Per chatą su tapkę, žinai, lakstyčiau tenai. Nu, blemba, nu taip yra, tai jau senai iškuzuota visą vaikščiačiau, žinai, nu, ką žinau. Ten visko būna, žinau. Būna, tikrai visokių atvejų ir pati esu, ta prasme, girdėjus ir mačius ir girdėjus jo tenai, kad daug visokių prikolų būna, bet mano atžvilgiu dar nieko nebuvo, viskas gerai pas mus, tai turbūt ir nedaužys. Tai bet aš apie tai ir sakau, kad greičiausiai aš manau, kad, nu, susimastys, nes jau ir ne vaikas, 43 jau šiek tiek sąmoningumas atsiranda. Dabar pati didžiausia svajonė yra grįžti namo, auginti savo vaikus ir būti su jais, matyti, kaip jie auga ir padėti viskame kame. Čia jo yra pati didžiausia dabar svajonė. Nu, žmogus, kuris atsidėjo 20 metų, tu galvoji, iš karto išeisi, žinai, ir varys toliau, ai vėl atsisėsim, vėl prasinešim, nieko tokio.
Ramu. Aišku, ne. Nei vienas normalus žmogus taip nesielgtų. Dėl ko paklausiau, nes žinau, kad Lietuvoje, aplamai, ne, jūs žinoma šeima, galima būtų taip tikrai drąsiai pasakyti, ne pas ką paklausi, visi žino, kas yra. Tikrai visi žino. Ir kur jisai yra, ne? Ir dėl to galbūt šiek tiek netgi aš pasakyčiau, kad prisibijo. Nu, vad galvoja, kad o jeigu bus ir vėl taip, kaip buvo ten kažkada. Prisibijo tikrai, žinai, dėl ko pasakysiu, nes mano mergaitė kirpėja, kurie atėjo pas mane dirbti ir jeigu jinai tik atėjo pas mane dirbti, metus jau pas mane dirba ir jai sako, tai ką tu nežinai, pas ką tu eini dirbti? O tas sako, ne, sako pas ką, sako pas Alioną. O tas sako, taigi čia tuo bandyto, čia tuo žmogžudžio žmona, o Jėzus, pas ką tu eini dirbti, va čia ne tragedija, žinai, palaukit, stapa, o prie ko čia mano vyras bandytas ir aš ką ją papjausiu, kai jinai pas man dirbti ateis, daužysiu ją ten, sutapkė, žinai, per tą saloną, ką aš jai padarysiu. Pavėlavo minutę. Prie ko čia mano darbas, mano klientai, mano salonas? Prie mano vyro. Ar čia mano vyras važinės ir karpys plaukus mergom, kai pasakysiu, šitą neužmokėjau, varyk, davai, padaryk į ką nors. Nu, tipo, čia taip. Pagauna, nesumokėjai, nukirpsim atgal. Arba bardakė naktį. Tai kaip čia taip turėtų būti, ar kaip? Arba su žiebtuvėliu. Nu, čia, man atrodo, jie taip galvoja, kad... Aš manau taip, kad, nu... Bet... Nu, ir tą pažvengia ir viskas, ir mergaitė pas mane dirbo ir juokėsi, sako, nu, gera aura, čia labai viskas gerai, geras vaibas, patinka dirbti, žinai, ir tam salonė, ir aš esu labai paprastas žmogus, aš niekada nestatau save į tą vietą, žinai, kad, tipo, aš čia... Direktorė, viskas, aš čia, karočiui, jūs čia visos turi daryti, kaip aš sakau, ne, jūs atėjot pas mane dirbti, nuomojate savo kėdę ir mes visos dirbom ant to pačio lygio. Padrūškis. Tai priėmė, ne? Taip, aš labai ramiai. Yra problema, sprendžiam kartu. Nėra problemų, dirbom vėlgi gerai viskas. Žinai, taip ramiai. Tada dar vienas klausimas dėl tavęs kaip mamos, ne? Aš tokį vat mėgstu užduoti dažnai klausimą mamom, kaip ir pati savo jį užduodu, ne? Ar norėtum būti savo paties vaiku? Bet nuoširdžiai, vat, ar norėtum būti savo paties vaiku? Nes aš, pavyzdžiui, žinau, kad, na, dabar taip, dabar, wow, kai galbūt vyresnė tapau, nu, buvo mano gimtadienis pirmadienį, 30, Sveikinu. Ačiū. Tai taip, dabar jau sąmoningiau žiūri, bet kai tau 24 ir tik gimė tas vaikas, tu nesupratau, man čia vaikas, 24, ne? Ir tada aš nesakau, kad ten kažkas, bet tu kitaip žiūrėjai vaiką, tu pati vaikas, kaip aš sakau. Na ir tas toksai, bet dabar tai aš suprantu, kad viskas, nu šiaip pagal mane idealiai, viskas gerai. Būna niuansų, taip, vis ten, nu kaip ir pas kiekvieną, mes ir pavargusios ir panašiai, nes būti mama yra darbas. Bet ar va, tu vat, pati savo atsakytum nuoširdžiai, ar norėtum būti savo paties vaiku? Va, tu esi vaikas. Iš dviejų pusių ir taip ir ne. Kodėl? Nes taip, tai norėčiau būti, nes esu labai gera mama. Tuo atžvilgiu, kad mano visi vaikai išlepinti, išlepinti iki tokio lygio, kad ką nori, tą turi ir aplamai gerai gyvena, skaniai valgo, aprengti, šiltai, šiltus namus turi, viskas yra, žinai. Tai netgi frazė tokia pasakysiu, buvo su Emiliuku, žinai, nupirkau mašiną, prieina mano vaikas ir stovi laukia. Sakau, ko tu lauki? Sako, mama, atidaryk duris, ašgi bagotas. Sakau, ką? Sakau, kaip duosiu to šilbaną bagotas, sakau, dink tik tai tą mašiną. Tai va tokie, va, žinai, momentai būna, tai, nu, kaip sušauna, ką nors tas vaikas, žinai, tai galvoju, Jėzus Marija, nu, pati kalta, pati taip darai, žinai, lepinį, popinį, tai ir stovi, tai daryk, man sako, darysi, mama. Nu, žinai, nu jo, bet, vat, kodėl ne? Todėl, kad, vat, kaip ir minėjai, būnam pavargusios, ant tiek nuo visko, žinai, kad man būna ir toks jausmas kaip depresijos, tada man geriau, kad prie manęs niekas nelystų iš vis. Ir verkti pradedi, žinai, ir zly pasidarai, ir, žinai, gaila tų vaikų, nes visą tą dalyką mato. Aišku, neišsiliejant tų vaikų, nedaužai ten, žinai, ir taip toliau. Bet vis tiek, žinai, ateina vaikas kažką pasakė, nu, nelystų prie manęs, duok man pabūti vienai. Žinai, ir būna ir tokių momentų. Ir vat tokioj būsenai nenorėčiau būti, žinai, vaikas ir matyti savo mamą, žinai, tokią, bet... Jo, nes jis kaip vaikas nesupras. Taip. Bet aš tave labai puikiai suprantu. Aš prisimenu, kai skiriausi su vyru ir irgi buvo labai sunkus laikotarpis, man toksai mažiukas buvo labai mažas, dar, na, apie 2 metukai jam.
Ir kai aš išvažiavau tada viena išsikrauščiau Vilnių, tiesiog viską mečiau ir išvažiavau. Vilniuje gyvenau ir aš prisimenu tas būtas vieno kambario, labai mažiukas, ten gal 16 ar 18 kvadratų, aš jau tikrai neprisiminsiu, bet vieno kambario, ką aš tada galėjau sau leisti, tai aš leidau. Ir irgi, kai sunku, sakai, tai dantukai eina, tai kojytė skauda, tai rankytė, tai neužmiega, o tu tai dirbi tu viena turi išlaikyti, ne? Ir, kai aš sakau, kad ten sako, moteris neišgyvens su vaiku ir panašiai, tai kaip tik jis motyvuoja dar labiau, ne? Tu padarai milijoną kartų daugiau, nes taip tu būtum verkus tik tais dėl vyro, tokia aukos pozicija ir viskas. Tau čia dingsta tos visos ašaros, nuoskaudos ir panašiai, nes tu turi vaiką ant rankų ir eini, varai, darai, dirbi, ne? Tu kaip po pirmų skyrybų, tai tikrai žinai. Tikrai taip, nes aš likau su vaikučiu irgi viena ir... Aš visiškai nieko ant ledo, 200 eurų. Tai va, žinai, tai tuo momentu irgi ne piragai buvo, bet nieko, ką, paverkiai, pasėdėjai biški, pažlimbiai, nusivalėjai tas ašaras ir varai toliau. O ką daryti? O kas tau duos, jeigu ne tu? Kas tau bus, kas? Niekas. Tai va, tai vaiką reikia, žinai, užauginti, pastatyti ant kojų, vaikas nori valgyti ir reikia vaiką aprengti. Už darželį irgi reikia mokėti. Ir valgyti reikia, sakau, ir aprengti žiemą ir panašiai. Ja. Ir aš pamenu tokią vienos nakties, aš nepamirščiau, aš stengiausi, aš visada šiaip domėjausi psichologiją, nes skaičiau daug, ir stengiausi, kad jisai nematytų mano ašarų visiškai, ne? Jeigu tiesiog šiek tiek būdavo, tai aš sakydavau, mamytė liūdna dabar, ar mamytė gali liūdėti, kaip ir tu, galima verkti, tai yra normalu, kad jisai irgi suprastų, ne? O ne ten kažkaip keistai mane žiūrėtų. Bet aš prisimenu irgi jau išvesdavau iš kantrybės, kai ten... nežinau, 10 diena iš eilės jis neužmiega 12 nakties, o tau ir vėl keltis 5, ne, aš policijai tada dirbau. Taip. Ir šiaip stresas tame darbe, nesmė. Ir aš prisimenu, jisai užmygo ir ką tada aš darydavau. Čia vienas kambarys, tu net čia, aš neturėjau erdvės, kur paverkti. Tiesiog nulis, nes vieną ir tu jį pažadinsi ir vėl negalės užmygti. Aš pamenu, imdavau savo pagalbę, atsisėdavau ant tūliko, tą pagalbę ir tavo, kad tik nepabūstų. Aš dabar, kai prisiminsiu tas dienas, o ką daryti, o kur tu neturėjai netgi kur išsiverkti, ką tu eisi į kiemą, tu nepaliksi net vaiko, tu visiškai viena 24/7, ne? Dar man atrodo, gal tada karantinas buvo, aš nepamenu, bet aš dirbau, nes, pareigūnai dirbo per karantiną. Bet kad buvo ir tokių laikotarpių, tai aš sakau, bet matai, kaip, labai gerai. Kaip faina, kaip ir sakai, buvo sunkumo, ne, dabar pasižiūrė save iš šono ir jeigu tuo momentu būtum sustojus, nežinia, kaip būtų buvę. 100%. O dabar žiūrėk, augi toliau, eini į priekį, kažką darai ir vis tiek, kuri savo ateitį, tavo vaikas yra laimingas, tavo vaikas turi ir pavalgyti, ir aprengtas, ir viskas gerai. Ir viską turi, grubiai. Tai va, matai, dėl to ir sakau, kad moteris gali viską. Taip, mes verkiam, mums sunku, pas mus būna ir visokie, žinai, ten, kaip aš sakau, depresijos. Ir kas, mes toliau atsistojam, ašaras, nubraukiam ir einam toliau. Nugriuvai, pasivalėjai, atsistojai ir nuėjai toliau. Ir eini toliau. Bet dar įdomu, ne tai, kad įdomu, o svarbus tas momentas, kad moteris dažniausiai jo paverkia, jai atrodo, čia dabar dugnas ir viskas, aš prisimenu save, nieko negaliu, nieko nesigauna, nepavyks ir panašiai. Paskui taip nusivalėjai tokia, ką? Dirbo. Bet nauja diena. Tai va, tai sakau, o žinai, kas yra baisiausia, kai tave iš šono žmonės žiūri ir tik mato tą bendrą gražų vaizdą, kaip tu atrodai dabar. Niekas nežino tavo istorijos, kiek tau reikėjo praeiti visko, kad tu dabar atrodytum taip, kaip tu atrodai. Visiemgi geriau parašyti šūdiną komentą ir pasakyti, kokia tu ten, atsiprašau, suka ir taip toliau, barakuda, visa sėdi perdaryta, lūpos tokios, ten vos nepapai tokie, visa čia iš savęs ir taip toliau. Žmonės, jūs nematėt, kiek aš verkiau, kiek aš ėjau ir kiek man skaudėjo ir kiek aš nemegojau naktų. Ir kaip man buvo viskas gyvenime blogai, kad dabar man yra dabar šiuo metu gerai, taip, ne visiškai gerai, mano vyras yra uždarytas, aš dabar vėl toliau kovoju su tuo, kad aš gyvenu viena 5 metus. Čia yra mano pasirinkimas, aišku, aš nieko nesakau, bet jeigu aš pasirinkau, reiškia, čia yra mano pasirinkimas, tai prašau gerbkit mano pasirinkimą, o ne pilkit šūdus. Kiekvienas jūs turite savo pasirinkimą ir galite rinktis. Vienas renkasi botaniką turėti, kitas renkasi kalinį turėti. Kalinys irgi žmogus. Kitoks, bet žmogus. Tai jeigu aš pasirinkau, reiškia, čia yra mano sprendimas ir aš taip noriu gyventi. Taip, man yra sunku, bet nelyskite į dušę, nešykite man į dušę. Yra sunku, aš kovoju su turiu einu. Mano vaikai prižiūrėti, aprengti, viskas yra. Aš netrodau kaip valkata, nusinešiojus kažkokia ir taip toliau. Tai reiškia, viskas ne taip blogai.
Tikėtina, kad ne viskas tai blogai. Bet matai, kitiem atrodo blogai viskas. Ir vyras toks, ir tu tokia, ir anokia, žinai, tai va. Jo, tą etiketę mėgsta uždėti, taip pat vat, ir man dabar irgi būna susilaukiu heito, arba ne tai, kad heito, o netgi iš senų pažįstamų, tokių, kur aš galvoju, man šiaip nekiltų klausimas, ne tiesiog podcast'o metu, kad tai va taip yra normalu paklausti, nes mes ir turim čia temą verslo, ne šeimos, vaikų, tai man yra normalu, kad aš užduodu klausimą, tai yra galbūt šiek tiek peržengiu ribas, bet aš stengiuosi to nedaryti, ne pavyzdžiui, kiek uždirbi, kaip su vyru ir panašiai, bet jeigu tai būtų erdvėje, na nežinau, susitikau kavos, arba juo labiau Instagram'e, aš dabar paimčiau tau, vat nepažįstami, nu labas, darova, o kiek uždirbi, iš kur pinigėliai? Tai pas mane čia normalus klausimas. Tai va, stabilus. Tau tai yra norma? Nu, Tai, man visiškai nėra aš visą norma. laiką rėkiuosi, sakau, tai dar galiu surašyti, kiek kakoju į dieną. Taip. Nes kiek ir ką, ir kur, ir kada darau, nes Lyg aplamai VMI viską. dirba. Kur išvažiuoji, kiek uždirbi, Kokiam kur tu mašinai. nuai, ką tu darai, už ką nupirkai, iš kur tas, iš kur anas, Jėzus Marija. Tai dabar būna apie mane, kad aš turiu kažkokį vyrą, kur man sponsoris ir panašiai. Aš tai Tai pradedu faina, juoktis. tai gerai, kad tu Ziedą ten nupirko jūs ir vėl neturit? kažkas. O jūs suraskit, taip, pagal jūs ten Jo, perka, jo, žinai, jo, jo. labai. Taip pat žiedą ten nupirko irgi iš kur pinigai, tiek kartų keliauja per metus iš kur pinigai ir vaikui ten operacija ir ten tą, na, iš kur pinigai ir tą nupirko ir tą padarė ir ten buvo iš kur pinigai. Bet vat, kai mes kalbėjom, nieks nemato, kiek tu darai už to kadro, nes mesgi Instagram'e rodom aplamai, vat, aš irgi einu prie to, kad tu influencinė, ne, rodom tai, ką norim. Nu, Taip. tugi nerodai, kai tu verki ten labai Ne. daug, arba kai Bet ten būtų sunku. juokinga, jeigu aš išeičiau, žinai, visą laiką iš savęs statau čia tokia, kad neverkiu tvirta, tokia, žinai, amūras siena. Ir Ne, tai galėtum kai sigil paverk daug. būčiau faina turbūt. labai. Aš manau, palaikymo būtų daugiau. Nu jo, gal visai nebloga idėja, žinok. Ar, va, kas liečia Instagramą, ar pavyksta iš jo užsidirbti Taip, kažkiek? taip, reklamos. Kiek? Nes aš įsivaizduoju, vis tiek daug neapsiimi, tikrai ne viską, atmetimo būdu. Jo, aš ne viską reklamuoju, o ką reklamuoju, tai storiukų kaina yra 300 eurų, 400 eurų, priklauso kokį produktą aš reklamuoju. Rūbai visada visi nemokamai. Ai, barteriu. Jo, barterių kažkas dar damoka, nes būna tokių rūbų, kur aš ten, žinai, Nenešiuosi. Nenešioju tiesiog, pareklamuoju ir vis tiek, žinai, padovanoju kam nors. Perleisim šitą į Vintedą. O šitas jau blogas. Bet juokais aš esu mačius, kai Ai, taip taip. reklamuoja merginos sveikos. Tobuliausi marškinėliai, kelnės, maikutė ir panašiai. O aš stengiuosi tokių neimti, nes Ir žinok, man paskui yra iš gaila, karto gaila. Nu, Kitas tipo, storis. mm. O čia primenu mano Vinted paskyrą. Tai va dėl to ir Parduodu. sakau, žinai, aš nelabai gal imu tokius drabužius, kuriuos aš nelabai nešiosiu, nes aš žinau, kad, nu, čia biškai gal juokinga atrodė, žinai, tik ką užsidėjai reklamą, darė labai fainas, va šitam būtikė, karočiui, imkit, faina labai. Praeina ten sekundė, žinai, Jo. spintos valymas, karočiui, už vasariką pasiimti. Taip, ir Nu, viską ne, perparduoda. žinai, ne, tikrai ne, stengiuosi tokių reklamų nedaryti ir tokių drabužių imti, kuriuo aš tikrai nenešiosiu. Tai Bet į mėnesį, kiek įmanoma Instagrame, įmanoma užsidirbti. papildomos pajamos sviruoja nuo 1000 ir virš. Nes aš taip Į mėnesį. suprantu, tau, nu, būtina deklaruoti, aš manau. Ne, tai pas mane ir yra. Tave tikrai patikė. Tai pas mane, kai buvo kratas, tikrina viską. Aš tikrina. manau. Taip, tu patikėk, o Jėzus, kiek už klausimų į mano adresą buvo, iš kur pinigai, kiek čia mašina kainavo, reikėjo pateikti visus dokumentus mašinos, už kiek nupirkau, kiek ką, viską tikrina. O man ramu, žinai, nes aš viską, ta prasme, visi, kas man moka už plaukus, prašau pavedimų, kad susimokėtų, žinai, kad viską matytų, kad neturėčiau problemų, nes aš žinau, kaip dabar veikia pareigūnai ir aš žinau, kaip nuo jų gintis. Visio. 5 metų patirtis. Man jau užtenka, tai dabar viskas oficialiai turi būti, žinai, ir reklama reiškia, rašyk reklama, nes man nereikia to papildymo, skola, žinai, Jo, už tapkutės, už maistą, žinai, ne, ačiū. Rašyk Už viską, maistą. kai jo. Tai dažniausias buvo prikolas už maistą, taip ant maisto, už maistą, už kokteilį, žinai. Tai va. Ar prisimeni kokią istoriją iš gyvenimo, kur vat, pamokino tave labai? Tokia, aš tai tikrai žinau, pas mane gyvenime buvo, pavyzdžiui, lauštinių tokių momentų. Ar prisimeni savo momentą, po kurio tu jau buvai viskas, kita asmenybė? Galbūt tuo metu labai Krata. skaudu. Krata, kada buvo, kaip buvo? Blemba, dabar galvoju, palauk, čia buvo. Kada čia buvo?
23 metai, man atrodo, 23 metai lapkritį berods čia buvo. Nes mano vaiko jau buvo 4 mėnesiai, mes dar su vyru ištojokime, sakom, pas vaiką 4 mėnesių jau kratą namuose daro. Jo, tada buvo 4 mėnesiai, ar 5 ir 4 kažkas tokio. Tai va tada man buvau mirus. Ta tiesioginio žodžio prasme. Nes, blemba, primės, tu miegi su vaikais, ne? Ir 6:30 dabar, galvoju, 6:30. Stuksenai durys kaminėja pro visas pusės, karočiui, ir galvoju, kas čia vyksta. Žiūri iš viršaus, škodų pilnas kiemas. 12 žmonių įbėga į namus su orderiu, maskatuoja prieš veidą, krata viskas čia, bak, telefonas išrovė, viską, aš to visų vaikais nesupratau. O aš tik prabudus, nesuprantu, kas vyksta, kas čia. Sakau, tai ko ieškot? Ir man sako, narkotinių medžiagų, pinigų, paskui fasavimo aparatų, telefonų, kompiuterių, dar kažko ten, tokiu galvoju, ką? Sakau, aš jums ką, sakau, panašiai barigarai, ką čia? Sakau, kas čia per cirkai? Ir jie ten man maskatuoja, atsisėsk, vaikų teisės įbėgo, viskas čia, karočiui, šaršalas. Nu ir va tada jie pakratė visus namus, namai dideli, viską išvertė ten. Nu jo, turėjau tada. Ne tai, kad bijojau kažko, aš nieko nebijau dėl to, kad žinau, kad nieko nedarau, bet nemalonus jausmas toksai, kai per tavo namus prasėjo, toks išprievartautas namas. Grinai išprievartavo. Ir va taip jaučiausi ir negalėjau ten būti. Man buvo šlykštu būti pas save namuose po tos kratos. Man ilgai tai buvo. Kunigą reikėjo iškviesti. Reikėjo, bet aš labiau juodą magiją linkus. Tai reikėjo man ten, Bafamedų iškviesti, kad jisai ten man viską padarytų. Jo, man patinka. Labiau juodą magiją. Papasakok apie šią. Man ši tema labai įdomi. Turiu būrėją. Labai stiprią būrėją Lietuvoje, Eveliną. Nu, tai ir mes... Tokie juodais, tamsiais plaukais iš Greigiškių. Jinai vadina, iš Greigiškių tą patį. Aš jau pažįstu. Ir mes su ją labai gerai sueinam vaibais, nes jinai grinai, ragana, kaip aš pavadinu ją. Jo, aš nežinau, kad jinai dabar būrė, bet kažką mačiau, bet... Jinai labai stipri ir mes su ją labai sueinam ir jinai man daug padėjo. Pavyzdžiui. Nu ką darom, daug visokių, ritualų, žvakių deginimas, apsaugos. Apsaugoje, kam dar? Apsauga, meilė, finansai, sveikata, visko, namus pavalyti nuo visokių, nesąmonių, nuo mentų visokių. Nu, tai, ir tas veikia? Veikia, tikrai veikia. Tikrai veikia. Daug kas veikia, pas ją yra visokių tokių prikolų, realiukų, tam tikrom skirtom kažkokiais, atvejais ir padeda. Ar gali papasakoti kokį nors atvejį, ar prisimeni, kur tau tiksliai padėjo? Jo, Bafamedo aliukas. Pasitipė rankytės, piniginė kortelė ir pradeda eiti pinigėliai. Po truputį iš visų pusių kapsi. Ką aš blogai darau gyvenime? Man reikia šito aliuko, Rašyk Evelinai, Bafamedo vadinasi. Žiauriai geras aliukas. Tik pareklamuosime Evelinai. Žinau, geras, tikrai geras. Ir ne aš viena tą sakau, daug kas pirko ir labai daug atsiliepimų. Vieną nusipirko, pasitrinė rankutės, nuvarė į Kaziką. Pasitrinė rankutės. Nuvarė į Kaziką ir siunčia skryną, sako, žiūrėk, štuką laimėjau. Nu ir tas sako, nu va. Tai sako, tai dar buteliuką ir vyrui dar vieną įdėti. Kiek kainuoja, man įdomu? Blemba, žinok, kem 5 eurai, kažkas tokio. Normaliai čia. Bet ten tokia bankutė ilgam užtenka, iš tikrųjų, žinok. Dar pas yra visokių ten, kobra ir taip toliau karališka, tai ten irgi aliukas, ten pili į vonę, kad pakelti savo seksualumą, libido ir taip toliau. Tai jaučiu prieš susitikimą su vyru, tai jaučiu. Užsimaudai. Man to nereikia, žinok. Ir užtenka, man gal reikėtų tų lašiukų, kur, apsitepti ir raminkis tu, bet truputį raminkis, Ramiau biški. Gerai, o ką dar tenai, kokias paslaugas esi užsakinėjęs, jiems darius? Žvakės yra visokios, tai vieno žvakės skirtas pinigų pritraukimui, kito žvakės pasivalyti nuo negatyvo, nuo heiterių, nuo visko. Tai aš visą laiką juokiausi, sakiau, bus tokių momentų, kas vieną dieną užknis, sakau, padarysiu taip, kad visi šiktų. Užsakysiu tokią funkciją ir visi kartu drauge sėdės. Na, o tada tu aišku darai ir taro kortų būrimus. Darau. Ką sako kortos? Viską matėm, kratas matėm, viską matėm. Ir kuo byla pasibaigs ir taip toliau.
Ant mane žiūrėjai susitikimą su manim ar ne? Ne, tai ką ten, žinai, ir taip pasimatysiu, pažiūrėsiu, kaip čia ką. Gerai, dar tavo išvaizda, figūra, priežiūra. Man labai įdomu, sportai, mytyba, kaip tą darai, ką darai, kokias procedūras darai savo. Dar pasižiūrėsim iš moteriškosios pusės, nes mačiau neseniai darėjai Lytikus į pilvą. Jo. Man labai įdomu. Aš sportuoju, neišeinu iš salės 24/7, kažkas padaro lipolitikų ir turi gražų pilvą. Nu, ten matai. Ar kaip taip veikia? Lipolitikas, jisai ištraukia vandenį iš organizmo. Bet vandogi turi būti. Jo, bet jisai būtent iš tų tam tikrų vietų. Jisai ištraukia ir išskaldo riebalą, būtent va šitoj vietoj. Tai pas mane buvo visą laiką šonai ir pilvas. Ir aš tau pasakysiu, kad veikia tas dalykas labai lakstai į tualetą. Tai dėl to, kad nebūtų trūkumo vandens, tu turi, kada tu leidiesi lipolitikos, non-stop gerti vandenį tą dieną. Būtent tą dieną, kada veikia tas preparatas. Ir per dieną reikia 3-4 litrus vandens išgerti po lipolitiko. Tai va, bet lakstai bele kaip, bet ir poveikis yra. Po 5 procedūrų jau labai matosi, bet aš 2 pasidariau, aš jau matau. Ir pas mane dabar šitą mėnesį 22 eisiu 3 kartą darytis, tikrai veiksmingas preparatas. Kiek kainuoja kartą? Priklauso nuo kūno srities. Pilvą, tu darai. Aš dariau šonus, pilvą ir nugarą. Tai pilvas 9, šonai, man atrodo, 5 ir nugara šiam, kažkas tokio. Ir ką paskui toj vietoj nėra riebalų? Kurie dingsta? Nėra tų skladkių. Riebalas gal jis ir yra, bet žinai, nėra tų, žinai, garmoškas, kaip aš sakau. Bet taigi, aš tiesiog neįsivaizduoju, aš mokinuosi tiek metų ir panašiai, kur tada tie riebalai, jie iškeliauja į kitą pusę, tai išlaunis tada, kur, į pirštą? Nu, blembo, žinok, neištyna dar pirštai, tai gal ne. Įdomu, kaip tas veikia. Nežinau, žinok, čia tau labiau reikia su kosmetologė. Aš pasiklausiu. Jo, jinai papasakos. Kam eiti į salę? Aš neišeinu iš salės praktiškai. Aš iš vis negaliu tenai pakliūti. Vaikų. Papasakok man, tu sakai sportuoji, nes tu man rašei dėl sporto. Turiu abonementą metinį. Kiek kartų buvai per metus? Tai va dabar galvoju, gal kokie bendrai paėmus, gal 10 kartų. O Dieve, būtų blogiausia klientė. Jo, žinok, jo, nu nėra laiko, blemba, neturiu laiko iš viso. Iš vis neturiu. Tai dėl to ir tenka gelbėtis lipolitikais. O dieta, tai jo, geriausia dieta nieko nevalgyti. Nu taip, o ar prisižiūri kažkiek maistą ar ne, ar koks vyrauja namuose maistas, ar tas kaip mes... Skirtingas. Ar mes kaip pratę, vaikai 90-ųjų? Ne? Jo, paprastas maistas. Tai cepelinai vakar dažnai 9, būna, tarkim. vakar 9:30. Plovą gaminau vaikui. O Dieve. Nu, nes paprašė plovą, sako, nu davai, sakau, gaminam plovą. Ir tu valgiai? Taip, atsisėdau, valgiau šalia vaikiuko. O ką daryti? Man vaikas duoda šaukštelį jogurto paragauti, aš sakau, nebaig Dominika, jūs man sako, tengi cukrus, aš sakau, nu taip. Aš tą cukrų, va taip, šaukštais valgau. Ne, aš nesuprantu tada, kaip tu atrodai taip čia. Ragana. Ai, va, tu Evelina daro. Paliubomų ten Evelina šamanį, žinai, kiekvieną vakarą. Jo, ploniek, žinai. Iš visų pusių, tik tai, žinai. Vūdų tą lėlytę paėmus kažką daro, supratau. Taip linksmai ir baigsim šiandienos podcastą, pasikalbėjom labai moteriškom temom. Ir ką norėčiau tada, mes su Aliona susitarėm dovanų jums, tai merginos, mūsų gražuolės, kurios rūpinasi plaukai, savo išvaizdą grožių, gaus dovaną nuo Alionos, tai pristatyk, kokia jinai bus. Plaukų priauginimui, plaukų korekcijai ir plaukų mokymam 30%. Tai va, merginos, po šio podcasto galite rašyti noriu komentuoti ir mes atsiųsime slaptažodį, kuris būtų suteik šitą nuorodą. Gerai, ir mes atsiųsime slaptažodį, kuris pateikus Alionai, jinai suteiks 30% nuolaidą procedūrom, plaukų priauginimui, korekcijai ir mokymams 30% nuolaidą. Tai komentuokite po apačią, Instagramas Alionos bus. Ačiū visiems ir iki pasimatymo kitose podcastuose.